Венера, Сатурнас ir pagal tai Mėnulis ir visi žvaigždynai, kas kur kaip yra, netgi skalavimas parodo, jeigu nori animaciją Žemės, kaip Žemė atrodo, ir labai nesudėtingai galėsim susirasti, kas kur yra. Tuos pavadinimus, kur minėjau, ar Celestron, ar Stellarium, galit netgi dabar, jeigu turit išmaniosius telefonus, atsisiųsti, turėsit tas programėlės pas save. Kur stebėti ir kur žiūrėti? Paprastai į dangų mes, sako, norim stebėti žvaigždės. Žvaigždės, nu, vieną kartą, du kartus pasižiūrėsim ir viskas. Paprastai ne į žvaigždę žiūrima. Žiūrima arba į žvaigždynus, arba į planetas, arba į ūkus, spiečius ir galaktikas. Žvaigždės, išskyrus, nu, vieną, kuo geresnis teleskopas, tuo matoma žvaigždė yra mažesnė, kaip be būtų keista. Nes visų žvaigždžių, kadangi jos yra milžiniškais atstumais nuo mūsų, mes jų paviršiaus nuo Žemės negalim įžiūrėti, nu, išskyrus Saulę. Bet su Saulė yra viena problemėlė. Į Saulę pro teleskopą galima tik du kartus pasižiūrėti. Be filtro. Su viena akim ir su kaire. Tai vat, kol Saulė yra, labai atsargiai, netidenkit teleskopą ir nepasižiūrėkit į Saulę. Ir taip pat ieškiklis, jeigu yra optinis, irgi jį uždenkit, kad netyčia kolega kas nors neprieitų. O, parodi, kas yra, o ten Saulė pasigaus ir čia bus reikalų truputėlį. Tai kodėl nėra galimybės pamatyti žvaigždžių paviršiaus? Jos yra labai toli, kad žinot, kiek toli. Žinom, kas tai yra 100, 1000, 10 000 milijonas. Milijoną tai išmokino Valinskas su savo 6 nuliais. Toliau yra 100 milijonų. Nu jau sunkiai, bet dar galima įsivaizduoti. Yra milijardas. Nu, tuo skaičiu operuot, nu, nedaug kas turbūt sugeba ir kiek tai ko yra, nu, aš bent nelabai suvokiu. Tai vat įsivaizduokit, milijardas kilometrų per valandą, maždaug, tai yra tuo greičiu, kur skrieja šviesa. Milijardas kilometrų per valandą, maždaug. Ir vienas šviesmetis, tai reiškia šviesa, tokiu greičiu šutina vis ištisus metus. Ne 20 km per valandą, ne 130, kaip dabar magistraliai leidžiama, bet milijardas kilometrų per valandą. Ir nei vieno žvaigždės, išskyrus Saulę, mes neturim arčiau vieno šviesmečio. Tai įsivaizduokit, kokie ten atstumai yra. Tai vat, kad mes pamatytume šviesą, reiškia, mes, žiūrėdami į dangų, į objektus, mes žiūrime į praeitį. Kuo toliau objektas nuo mūsų nutolęs, tuo ilgiau eina šviesa, tuo labiau mes žiūrim į praeitį. Labai paprastas pavyzdys, Saulė šviečia ir atstumas yra toks, kad spindulys Saulės šviesa ateina iki mūsų maždaug, nu, per 8 minutės. Tai reiškia, jeigu kažkas įvyktų Saulėj, tai mes tik tai po 8 minučių suprastame, kad kažkas įvyko. Sakė, šiandien Vilniuje buvo avarija, šilto vandens nebuvo. Nu, tai iš karto supratom, kad šalta. Bet vat iš Saulės dar 8 minutės turėsit. Bet turiu nuramint, 4,5 milijardo metų jinai švietė ir dar tiek pat nusimato švietimo. Tai taip, kad mūsų tam periodui, kol mes čia Žemėj, mums tikrai pakaks. Taip, stebėjimo vietos. Paprastai tai žiūrima kuo toliau nuo miesto, jeigu nėra galimybės, tada žiūrima iš miesto, tik tai tiek, kad mes savo apsiribojam labai stipriai matomų objektų gausą ir ką galim pamatyti, nes labai paprastas pavyzdys. Jūs mieste, kas mieste gyvena, tai turbūt matėt, jeigu į dangų pasižiūrim, matom tik pačias ryškiausias žvaigždės, ten planetą, Mėnulį, ir tik tai išvažiuojam nuo didesnio miesto, ten 10-20, nu, nuo miesto priklauso, pavyzdžiui, nuo Kauno tai jau reikėtų kokie 20 km, nuo Vilniaus 25 km nuvažiuoti, nuo mažesnių miestų, aišku, mažiau, ir praktiškai ten pasižiūri į dangų, atrodo, kad kažkas dangų pakeitė, nieks nieko nekeitė, tiesiog šviesos tarša mums trukdo pamatyti tuos žvaigždynus, galaktikas ir visa kita.
Ir netgi mūsų galaktika yra matosi netgi be jokio prietaiso, jeigu gera tamsa, matosi paukščių takas, tai vadinamas, jisai labai gerai matosi skersai visą dangų.